taršos mokestis 510 eurų. Suspaustas su lifto durim veidas. Galiu padaryti tokį stantą, ko nieks niekada automobilio apžvalgose nedarė. Leiskite jums papasakosiu pasaką apie tris brolius iš Vokietijos. Vienas pasistatė namą iš šiaudų, pavadino jį M klase. Nebuvo labai gera, atėjo vilkas, nuputė visus šiaudus. Kitas brolis, kurio vardas buvo BMW, pasistatė iš medienos namą ir jį pavadino X5. Problemų didelių nebuvo, bet atėjo vilkas ir nuputė. Ir trečias brolis Audi pasistatė namą iš plytų, tas namas stovėjo 10 metų ir jisai vadinosi Q7. O dabar, jeigu labai rimtai, tai Audi į SUV žaidimą įsitraukė gana vėlai, bet neatrodo, kad jie labai būtų dėl to sukę galvą, nes pagamino turbūt patį didžiausią modelį iš visų konkurentų. Šiandien mano valioje yra 2014 metų modelis, galima sakyti, krem de la krem iš visų Audi Q7, nes jisai turi S-Line apdailą, V6 3 litrų dizelinį patį galingiausią variklį, na ir žinoma, visą techą, kurį tik tai galėjai gauti Q7, nes jau nuo kitų metų, tai yra nuo 2015 metų, išėjo antrosios kartos Audi Q7. Facelifting, ne facelifting, atrodys jinai vis tiek tokia kaip 2005 metų mašina. Jeigu paklausit manęs, tai priekis jos atrodo kaip Audi A6, tik tai kad tuo suspaustas su lifto durim veidas buvo Audi A6 ir taip gavosi, arba tiesiog pripumpuota žiauriai stipriai Audi A6. Bet ir antrosios kartos Q7 irgi atrodo kaip tiesiog išpampęs Audi A6. Nežinau, ar čia gerai, ar blogai, skonis draugų neturi ir Lietuvoj vis dėlto šitas automobilis yra mėgstamas ir labai. Lietuvių labiausiai numylėtas V6 3 litrų turbo dizelis. Buvo jų ir 4.2 V8 benzas, bet jie buvo daug populiaresni Amerikoje ir pas mus atkeliauja būtent iš ten, labai retai kas Europoje tokį pirko. Bet jeigu jums trūksta Newtonų ir trūksta dizelinių pojūčių, tai yra su dvigubai didesniu varikliu, tai yra vietoj 6 cilindrų 12 cilindrų, vietoj 3 litrų 6 litrai. Yra toks vienas Lietuvoj, Kaune stovi Q7 autopliuse. Variklis atrodo įspūdingai ir taršos mokestis 510 eurų. Ir čia yra taršos mokesčio lubos. Kiek daugiau nei 200 tūkstančių kilometrų yra nuvažiavęs šitas modelis, kuris šiandien yra mano valioje. Viskas atrodo taip, kaip tą dieną turbūt, kai šitas automobilis išvažiavo iš salono, yra šiek tiek tokių pabraižimų ir ant vairo ir visur, bet tikrai per 6 metus tokių dalykų atsiranda. Ir kaip visada Audi visi giria už patogius salonus, tai iš tikrųjų viskas atrodo, kad malonu liesti, patogu liesti. Informacinė sistema yra valdoma šituo atnaujintu ratuku. Tiesa, jeigu žiūriu, pavyzdžiui, tiesiai į kelią ir tada žiūrėti čia, reikėtų turbūt kokių pusės metų, kad galėčiau intuityviai viską daryti. Bet yra vienas toksai nepatogumas. Štai čia yra kavos puodelio laikiklis. Ir jeigu kava netyčia išsipila čia, tada sudega visos mikroschemos mygtukų, nebeveikia ekranas, nebegaliu valdyti pakabos, nieko nebegaliu daryti ir kainuoja labai brangiai viską pataisyti. Žinoma, Audi renkasi praktiški žmonės, o praktiškiam žmonėm reikia didelės bagažinės. Didelė bagažinė čia ir yra. Tiesa, čia yra 7-vietis modelis ir atlenkus dvi galinės sėdynės, vietos štai čia yra tiek pat, kiek Audi A3 hatchback'e, bet jas nulenkus, pumpt, bagažinė pasidaro tikrai nemaža, o pats didžiausias triukas yra, kai nusilenkia tos sėdynės. Tai va, vietos tiek daug, kad galiu padaryti tokį stantą, ko nieks niekada automobilio apžvalgose nedarė, galiu šitoj bagažiniai net va padaryti kulversti ir išlysti tikrai labai didžiulę bagažinę. Galinėse sėdynėse čia stebuklų tikrai nėra, čia gali sėdėti tik tai vaikai arba trumpakojas manekenės kokios. O toks mažas langelis kaip po vandeniniam laive. Įdomu tai, kad kai išsiema bagažinės uždangalas, čia yra
podelių laikikliai, tai galima net pasidėti podelius, bet tikrai tik trumpai kelioniai arba tikrai tik tai vaikai čia gali sėdėti, tai jeigu didelė šeima ir nori prabangos, visai liuks. Išlipimas irgi galbūt gimnastam patogesnis, bet susidėliojus choreografiją galima gana gracingai išlipti. O šiaip tai nepamenu, kada turėjau tokį stiprų norą sėdėti gale ir kažkur važiuoti labai toli, gal net norėčiau iki kokios Bulgarijos arba Kroatijos savo smagiai nuvažiuoti. Viskas turbūt yra dėl to, kad čia tikrai labai jauku, nes štai tokia oda su pilna faktūra, čia tokia šviesi versta oda, kilimėliai labai šiurkštaus plauko ir tokios įdomios spalvos. Ir tikrai va, vietos labai daug galiu susikryžiuot kojas, galiu kojų nekryžiuot. Štai toks podelių laikiklis iškrenta, turiu savo atskirą klimato kontrolę. Tikrai labai daug vietos, tikrai labai gale patogu. Manau, kad tiktų šitas automobilis ir šeimai, kurios jau vaikai jau tuoj paliks lizdelį namų ir jau yra gana dideli ir gali čia sėdėti gale. Visų šitų didelių visureigių problema būna, kad gale jie kratosi, bet šitas modelis turi pneumatinę pakabą, tai tikrai prastu keliu aš sėdžiu ir jaučiuosi visai normaliai, bet Audi Q7, kurios neturi pneumatinės pakabos, tai gana šokinėja gale, ypač jeigu padangos būna labai plonos ir dideli ratlankiai. Šitas automobilis turi 240 arklių. Ar juos visus išnaudoti įmanoma, aš nežinau, bet startuoja, tai jisai, va, labai staigiai, reikia šiek tiek palaukti, bet labai greitai greitėjasi. Ir kas įdomiausia, kad tas dizelio garsas, net praėjus tiek metų, praėjus tiek tūkstančių kilometrų, jo beveik nesigirdi. Tiesa, turbūt yra dėl to, kad čia yra dvigubi stiklai, daug garso izoliacijos ir sėdžiu tikrai labai patogiai, važiuoju labai ramiai ir, kaip sako benzingalviai, vairas neteikia jokios informacijos, bet man jos ir nereikia, šitas automobilis tikrai nėra greitam lakstymui. Turi jisai dinamik režimą, va dabar aš įsijungsiu, automobilis sužemėja maksimaliai, kiek tik tai gali sužemėti, amortizatoriai taip pat pasidaro kietesni, bet absoliučiai nereikalingas režimas, nežinau, galbūt tik tai giminėm parodyti, kokį džipą turit ar draugeliam. Neapsigaukit, labai didelis šitas džipas, labai jisai yra sunkus ir va dabar sukietinus važiuoklę nėra labai patogu. Nežinau, galbūt užmiesčio keliukuose su lygiu asfaltu ir gerais vingiais čia kažkas ir atsiskleistų, bet viskas, ką aš noriu daryti, tai tiesiog važiuoti savo ramiai, sėdėti aukštai ir iš karto pasirenku komfort režimą. Įdomu tai, kad pneumatinė pakaba keliasi taip aukštai, kad aš prasilenkinėjau su vienu sunkvežimiu vairuotoju ir mes viens kitam į akis kaip lygų su lygų žiūrėjom. Audi Q7 didžiulis, prabangus, Audi SUV, labai juos lietuviai mėgsta, bet turbūt jų prižiūrėjimas nėra labai pigus ir iš kur taip atsiranda ta meilė šitam automobiliu? Pagaminti jie yra gana kokybiškai, tačiau kaip ir kiekvieną automobilį reikia tinkamai prižiūrėti. Ir jeigu automobilis ar yra iš pirmos laidos, pavyzdžiui, ten kokių 2006 ar 2007 metų, jis visada jau yra pravažiavęs daugiau negu 200 ar 300 tūkstančių kilometrų, kartais ir iki pusės milijono, jau jam reikalinga, kaip sakyčiau, rimtesnė priežiūra. Tai yra ir detalės brangiau kainuoja, ir laiku jas reikia remontuoti arba keisti, bet pats komfortiškiausias, žinoma, šitų modelių variantas yra su pneumatinė pakaba. Ir galima pasakyti, kad tai labai smagu važiuoti tokiu automobiliu, tad jau iš karto ir pažymėčiau, kad jis turi vieną blogą savybę, ta sistema turi blogą savybę, kadangi galinėje dalyje esatys pneumatiniai amortizatoriai yra
padengti guma, o iš išorės dar aliumininė, diuraliumininė ar aliuminio lydinio apsauga. Šita apsauga, jeigu juos nenuplauni karts nuo karto, pradeda koroduoti, prokorodavus purvas patenka ant guminės apsaugos, ją sugadina ir tai sugadina visą amortizatorių. Todėl reikėtų, perkant su pneumatinė pakaba, apžiūrėti, ar nėra pažeisti amortizatoriai, tie pneumatiniai vadinimai sistemos pagalvės vadinamos ar amortizatoriai korozijos. Ir jeigu jūs įgysite tokį automobilį su gerai veikiančia pneumatinė pakaba, nepagailėkite laiko ir kas karts nuo karto nuplaukite su Kercher tipo, vadinkime, purkštuvu, rankiniu būdu, nuvalykite amortizatorių apsaugas. Varikliai tikrai buvo galima rinktis iš įvairiausių, kuris turi daugiausia problemų, kurį tiesiog galima ramę galvą rinktis. Lietuvoje visgi yra populiariausi 3 litrų dizeliniai, tie su dizeliniais varikliais ir jie tikrai neblogi. Tačiau jeigu imsime 6 litrų variklį dizelinį, ten problema ne pačiam vairuotojui, o problema yra mechanikui. Ir atsitikus bet kokiam rimtesniam gedimui, reikia traukti variklį, kadangi tiesiog prieiti prie jo nėra kaip. Tai aš sakyčiau, kad remonto kaina didesnės kubatūros ar 4,2 litro variklis ar 6 litrų variklis bus daug didesnė negu 3 litrų variklio remontas. Kokiom savybėm pasižymi varikliai, vadinkime, patikimi pakankamai, tačiau ir vėl reikia prieiti tai, kad virš 300 tūkstančių, netgi kartais ir 250 tūkstančių kilometrų, reikalinga tikrinti būtinai purkštukus. Jeigu purkštukai pradeda praleidinėti didesnį kiekį kūro, o vairuotojas netkreips dėmesio, kad padidėjo išmetamų dūmų kiekis, tai yra, kaip sako, dūmija variklis, tai šitas įpurškiamas kuras pradegina stūmoklius. Ir tada jau reikalingas rimtas kapitalinis remontas, kadangi reikia stūmoklį atsirado skylė, ar viename, ar keliuose. Antras dalykas, daugelį iš šitų variklių naudojama grandinė pavara, perdavimo dujų paskirstimo mechanizmo. Ir grandinė pavara turi tokią savybę, kad grandinės išsitampa. Ir jau pravažiavus, teko mums susidurti, kad jau pravažiavus 170 tūkstančių kilometrų, reikėjo keisti grandinę, tai irgi pakankamai nemažai kainuoja. Tačiau tie, kurie nepakeičia laikų grandinės, gali susidurti su tokia problema, kad peršoks grandinė per žvaigždutę ir automobilis sustos, sugadindamas voštuvus, galvutę, stumoklius ir tai labai brangiai kainuos. Taigi, aš sakyčiau, tos dalykus reikia prižiūrėti, klausyti ir ypač jeigu virš 250 tūkstančių, duoti mechanikui kartais pasiklausyti, ar nėra tos grandinės čežėjimo, barškėjimo arba kitaip gal pavadinti, ar kitaip galima būti. Tai jeigu žmonės perka Audi Q7, kuris pravažiavęs tarp 250 ir 300 tūkstančių, tai reikėtų tuomet žiūrėti, ar ne barška grandinė ir taip pat pasiklausti ankstesnio savininko, ar jau buvo keisti arba remontuoti purkštukai. Taip, klimato kontrolės sistema automobilio viduje kartais sugenda dėl to, kad valdymo ar į veidą pūstą ar į kojas ar į langą, varikliukai sklendžių valdymo ima ir sugenda. Tai toks ne visai komfortiškas gedimas ir reikalinga ardyti pakankamai nemažai prietaisų skydom, net kartais nuimti, tam, kad tos variklius suremontuoti arba pakeisti. Irgi truputį gal ir keista pripažinti šitą dalyką. Vieni automobiliai, kad ir iš tų pačių metų gamybos, labai smarkiai veikiami korozijos, o kiti automobiliai nerudyja. Galbūt ten buvo skirtinga partija metalo, kada buvo štampuojami ten gaminami sparnai ar nežinau, ar slenkščiai. Pastebėjome tokius niuansus, kad kai kurie net labai pakorodų. Todėl patikrinti, vadinkime, ar parudyjas automobilis ar ne, taip pat būtinai reikia. Gali būti ir pakabos tam tikrų gedimų, nors neišsiskiria automobiliai, kad būtų jie labiau sudylantis negu normaliai. Tai galima tik tiek pabrėžti, kad jeigu perkat automobilį, važiuokite į jūsų pažįstamų ar draugų ar šiaip autoservisą, kurio galite pasitikėti ir peržiūrėkite tą automobilį. Ir pagal diagnostikos įrenginį kompiuterinės, vadinkime, pasijungus, pasižiūrėti kokie purkštukų, kaip turbinų darbas ir taip toliau yra. Ir iki stabdžių sistemos pakabos ir, kaip minėjau, tų galinių pneumatinių amortizatorių apžiūros.
Tai žodžiu, automobilis pats konstrukciškai yra sudėtingas, tai ir jį reikėtų daug nuodugniau apžiūrėti prieš perkant, neužtenka tiesiog plika akimi. Tikrai nepirkit automobilio nepasitarę. Deja, paskui pro 2-3 savaičių, kada jau prireikia važiuoti servisą, žmonės gailisi, kad nepatikrino. Pagailėjo tų 50 ar 40 eurų. Supratau. Audi Q7. Neatrodo ir nevažiuoja jis taip agresyviai kaip BMW X5. Nėra jis toks prabangus kaip bet kuris M klasės Mercedesas, bet atidirbs jis kiekvieną eurą. Tiesa, remontas pareikalaus šiek tiek daugiau eurų, bet tikrai geras pasirinkimas, kam reikia daug erdvės, kam reikia praktiškumo ir kam reikia to gero Audi jausmo, kuriame sėdi ir viskas yra patogu. Jeigu rimtai susiruošėte pirkti Audi Q7, būtinai pasižiūrėkit mūsų video su BMW X5 ir kitą mūsų video su Mercedes M klase. Na ir būtinai subscribinkit mūsų kanalą, spauskit šitą varpelį, kad pamatytumėt naujausias apžvalgas ir nepasiklystumėt naudotų ir naujų automobilių pasaulyje. Sirk disaliai. Spėjau. Buvo biškį išsigendęs.